Aš tikrai, tuomet jauna ir naivi, galvojau, kad bus geriau ir visi sakė, jog dirbant ir netingint bus galima gerai gyventi. Bet dabar aš tikrai sunkiai dirbu ir neturiu nieko. Tada bent šitą turėjau. Sveiki, čia gpb.lt tekstai. Aš esu Tadas ir šiandien jums perskaitysiu gyvenimas per brangus paruoštą interviu. Visi sakė, kad dirbant ir netingint bus galima gerai gyventi. Pokalbis su vienos iš Kauno mokyklo valytoja Lina D. Visos atpažins Linos D. pasakojimą. Jei kas nors ne iš artimųjų, tai bent iš pažįstamų tokį pasakojimą girdėjo ir tikriausiai vartė akis. Dar kitaip į tokius pasakojimus reaguoja žiniasklaida arba vadinamieji nuomonių lyderiai. Jie pasakojimus apie nepalyginamai sunkesnį išgyvenimą po nepriklausomybės paskelbimo įvardijo kaip grėsmę nacionaliniam saugumui. Deja, nors pasakotojos vardas ir pakeistas, bet turinys nei pagražintas, nei išgalvotas. Šiame pasakojime apstu visko, bet daugiausiai čia yra nusivylimo ne ko nors kitu, o dabartinė sistema. Ir tam, kad nusivylimas atitiktų tikrąjį jausmą, pasitelkiamas palyginamas su tais laikais, kurių taip visi viešai bijo ir nekenčia, nori spjaudytis ir vienareikšmiškai ištrinti. Tų trinimo būdų yra nemažai, vieni sugalvojo, kad sovietmetis tai vien gulagai ir Stalinas, kiti, jei galėtų, tikriausiai net ir operos ir baleto rūmus Vilniuje nugriautų. Dar kiti gudragalviai iš akademinio dramblio kaulo bokšto teigia, jog nostalgija sovietmečiui yra pavojinga ir kenkia tautos sveikatai bei saugumui. Vis dėlto ne viskas taip paprasta. Nesupaprastinus ir sutraukus visą tai į vieną demonizuojantį epitetą – vatnikas, situacijos žmonės, kurie apie sovietinius laikus kalba su pasigėrėjimu, nepakeičia. Lina dirbo ir, kaip ji teigia, padoriai gyveno būtent tais laikais. O visos negandos ir praradimai prasidėjo po 1990 metų nepriklausomybės atgavimo. Lina nemano, jog tiesiog likimas taip sudėliojo, kad jai galiausiai atiteko valytojos darbas ir išnuomotas butelis Vilijampolėje. Tai buvo labai konkrečios materialios sąlygos, susijusios su staigiais kainų ir atlyginimų santykio pasikeitimais, darbo vietų mažinimu, ilgalaikiais atlyginimų nemokėjimais, o kur dar komunalinių paslaugų kainų šuoliai, kas daugybė gyventojų privertė kuo pigiau parduoti butus ir kraustytis gyventi į bendrabučius arba mažesnius miestelius. Taigi, šiuo atveju tikriausiai reikėtų pabrėžti, jog šis pasakojimas, kaip galima pamanyti apie daugelį tokių panašių pasakojimų, nėra apie ideologinės vienareikšmiškas simpatijas. Kvailiams dar konkrečiau reikia paaiškinti, ne, čia ne apie meilę Rusijai. O vienos žmogos istorija, kurioje apstu nepasitenkinimo ir sunkaus darbo ne tik darbe už atlygį, bet ir už jo ribų. Pirmasis mano darbas buvo jau labai seniai, tais saulės nušviestais laikais, ne taip kaip dabar. Gavau paskyrimą, kai baigiau technikumą. Ta darbovietė buvo statistikos skaičiavimo centras Savanorių prospekte, netoli buvusio Kauno kino teatro. Tas mano atlyginimas buvo mažas, bet užteko viskam. Poniškai pavalgyti buvo galima. Iš pradžių 70 rublių uždirbdau, ir kolektyvas buvo šiltas, ir viršininkė labai palaikė, jei kokia klaida ar nesėkmė. Praktika buvo viena, o darbas jau kitaip. Akis susigadinau jau pirmą mėnesį. Mirga tos perfokortos, domenų daug reikia suvesti. Paskui atsirado darbo vieta tokioje mažoje valdyboje. Ten mane nusintė dirbti. Prieš mane dirbo nekvalifikuota darbuotoja, o man, pripratusiai dirbti su skaičiais, nebuvo ten ką veikti. Tai būdavo laisvo laiko ir į valgyklą nueiti. Griežtos kontrolės nebuvo. Dabar, jei nepatinki, iš karto tave kontroliuoja. Specialistai buvo vertinami, o dabar atrodo, kad renkamasi pagal pažintis. Seniau, pabaigė institutą, ateini ir tave gerbė kaip specialistą. Buvome patenkinti gaudami 130 rublių. Mano butas buvo kooperatinis, uošvienės. Susimokėdavome mes už tą butą, viskam užteko. Ir apsirengti naujais drabužiais buvo galima, nei iš skudurino. Paltuką nuėjai ir užsisakėjai, kad tau pasiūtų. Visko, ko trūko, galėjai užsisakyti ir batus galėjai pasisiūti. Ir jei paišlaidavai, o mėnesio gale liko 5 rubliai, žinojai, kad neprapulsi. Aišku, čia apie vieno žmogaus pragyvenimo išlaidas. Asortimentas parduotuvėse buvo nedidelis, daržovės gal atrodė ir nekaip, bet jos buvo geros, sveikai užaugintos, tikrai netiektų chemikalų naudojo. Bulvių kilogramas kainuodavo 10 kapeikų, tai jų turėjai visada, net ir juodai dienai. Turėjo aliejaus, bulvių ir jei norėjai įsigyti brangesnį daiktą, visada galėjai, nes žinojai, kad iš kelių rublių vis tiek pragyvensi. Dabar, jei kurį poną priversti pragyventi už minimalią algą, nežinau kaip tam sektųsi. Po 3 metų pakeičiau darbą ir nuėjau dirbti į mėsos kombinatą, į gamybą. Ten galėjai tų vadinamų deficitinių prekių įsigyti. Žinoma, daug kas buvo ir iš postalo. Norėjome skaniau pavalgyti, dėl to ir nuėjau į tą darbą. Darbas buvo nespecializuotas ir atlyginimai mažesni, bet buvo galima išsinešti gaminių. Aišku, daugiausiai pasivogdavo viršininkai. Paprastas darbininkas irgi išsineždavo, bet ne tiek.
tačiau jei nieko neišsineši, vadinasi, esi nepatikimas. Buvo privaloma 2 ar 3 kartus per savaitę išsinešti dešros ar šiaip mėsos. Tau užtekdavo šeimyną pamaitinti ir dar geram kaimynui parduoti, kuris tavęs neapskundžia. Tai prisidurdavau prie atlyginimų. Aš tada buvau jauna, man buvo 24 metai, bet tikrai atsimenu, kad gamykloje buvo švaru, nors būdavo kalbų, kad ten visokius gyvus maldavo. Vyras dirbdavo statybose, turėjo geras rankas, jo atlyginimas buvo geras ir, jei padarydavo taurelę, tai eidavo namo, o ne stalų kilnoti ar ten kur nors vartytis. Be to, ir gerti nelabai leisdavo, išviešindavo, jeigu tave milicininkas pagauna ir į blaivyklą nuveža. Butas buvo 3 kambarių, mums buvo 2 kambariai skirti, o Anytai 1. Mes mokėdavome už butą kas 3 mėnesius, kadangi tai buvo išperkamasis kooperatinis butas, bet tikrai nemokėjome tiek, kiek dabar siekia tos paskolos. Mums reikėjo 15 metų mokėti, gyvenome Kalniečių rajone, kuriame ir poliklinika nauja atsidarė, ir parduotuvė didelė buvo, visa infrastruktūra. Galiausiai pavargau aš nuo darbo mėsos gamykloje ir išėjau dirbti buhalterę, kadangi ten atlyginimas buvo žymiai geresnis. Į rankas gaudavau 280 rublių, tai buvo statybinė organizacija, netoli elektrinės, kaip tiksliai vadinasi, neatsimenu. Reikėtų į seną darbo knygelę pažiūrėti. Čia buvo jau 1989 metai. Jau sąjūdis buvo įsikūręs, tuo metu jau pradėjo naikinti darbovietas, fabrikus, atsidūrėme ties tokia įtampa, jau daug žmonių atleidinėjo. Tuo metu nebuvo man kada eiti į tuos mitingus, nes reikėjo dirbti ir vaikų rūpintis. Ėjo į tuos mitingus tie, kuriems tos laisvės labai reikėjo. Bet ta laisvė nebuvo skirta darbo dabar žmogui. Tikrai sunkiai dirbu. Aš tikrai tuomet jauna ir naivė, galvojau, kad bus geriau. Ir taigi išėjau aš iš tos darbovietės pagal etatų mažinimą. Dar išeitinę gavau ir atostoginius. Išėjau kitur irgi panašiai. Gavau apskaitos operatorės darbą už 180 rublių. Dar mažas premijas duodavo, dirbau su tokia didelė skaičiavimo mašina. Tada įvyko antrasis pučas. Labai staigiai pabrango maistas. Labai greitai 27 kapeikų lėkštutė mišrainės pabrango 10 kartų. Pradėjo kainuoti 3 rublius. Visi tylėjo, tarsi viskas būtų buvę normalu. Tiesiog apniko depresija. Teko skaičiuotis kapeikas batonui ir cukrui. Atlyginimas liko tas pats. Dar vėliau išleido tokius talonus, vagnorkėmis vadinamus. Su jais buvo kažkiek pigiau. Sakyčiau, žmonės liko pusalkaniai, bet kabutėse laisvi. Prasidėjo visur neramumai ir darbuose pradėjo nemokėti atlyginimų. Mano vyrui taip pat nesumokėjo kooperatyvo pirmininkas, vyras pradėjo gerti ir kvailioti. Tai man nemažai nervų kainavo. Baisu man prisiminti visą tai. Dirbau ten pat, bet darbo buvo vis mažiau ir po truputį pradėjo atleidinėti žmonės. Išėjau ir aš. Tačiau prieš tai man dar leido susirasti darbą ir išeitinę sumokėjo. Radau rūbininkės darbą fabrike. Buhalterės vietų jau nebuvo. Liko vietos tik pažįstamiems. Mano vyras vis dar gėrė, nors darbą ir rasdavo, bet visur atlyginimai vėluodavo ir buvo žymiai mažesni. Mes apsigyvenome bendrabutyje, bet ir tą buvo labai sunku išlaikyti, nes komunaliniai mokesčiai pasidarė milžiniški. Tekdavo net daugiau nei pusę atlyginimo pakloti mokesčiams už butą. Su vyru teko išsiskirti, nes tapo nepakenčiama. Jo gėrimas vargino visą šeimą. Jis išsikraustė gyventi pas mamą. Ne kiekvienas tokį smūgį gali pakelti, bet vyrai apskritai gali sau leisti žiūrėti į kitą pusę. Jiems paguoda gali būti stikliukas ir cigaretė. Moteris turi nešti tą sunkų kryžių. Galiausiai pasikeičiau tą bendrabučio kambarį į sodo namuką, bet ir ten buvo maža perspektyva prasigyventi. Gyvenau už Kauno, ten patradau ir darbą, kuris laikėsi 2 metus, kadangi ir ten buvo korupcija. Dirbau slaugė senelių globos namuose, kol pradėjo nemokėti atlyginimo. 4 mėnesius man nesumokėjo, nors buvo biudžetinė įstaiga, jei neklystu. Nemokėjo visiems. Man profsąjungos vadovas patarė, kad išeičiau, nes kitaip tik tems laiką, kol galiausiai bankrutuos ir nieko tada bus neįmanoma išsireikalauti. Gerai, kad išėjau, tai nors išsireikalavau, kad atsiskaitytų už tos nemokėtus mėnesius. Be to, darbo sąlygas pradėjo bloginti. Atsirado labai daug naktinių budėjimų ir įtampa tarp personalo. Kur tie pinigai nukeliavo, neaišku, bet nukenčia kaip visada paprastas žmogus. Buvo toks ligonis, kuris vis keikdavo personalą ir vieną kartą jis pradėjo plūsti tokią medicinos seserį. Tai subėgo visas skyrius ir jam pagrasino, kad kitą kartą, jei jis taip elgsis, jį išmes iš tų namų. Vieną kartą jis mane pradėjo visaip kone veikti, tai nuėjau ir pasiskundžiau, bet tas iki niekas jo nėjo drausminti. Nebuvo niekaip sureaguota ir tada aš pamačiau, kas čia pas mus dedasi. Kaip paprastas žmogus tapo nieko, kaip su paprastais darbuotojais yra nesiskaitoma. Jie yra ignoruojami ir leidžiama jos visaip žeminti. Paskui jau kito darbo ieškoti. Persikvalifikau į siuvėjas. 5 metus dar siuvyklose pradirbau. Mes jau buvome Europos Sąjungoje. Apsiuvinėjau apykakles. Turėjau vieną operaciją.
Paskutinius 2 metus mane apiformino pusėje etato, kaip jie mėgsta. Bet išeities kitokios nebuvo. Prieš tai dirbo apie 30 siuvėjų, buvo visai gerai, gauni darbelį ir sėdi. Niekada nesėdėdavome iki 8 valandų vakaro. Kitur būdavo, kad reikėdavo neštis namo. Visas kolektyvas buvo draugiškas ir gimtadienius kartu švesdavome. Ateidavome 7 ryto ir išeidavome apie 4 popiet. Po kiek laiko vienas švedas perpirko įmonę, viskas pradėjo prastėti, sumažėjo įkainiai, atsirado papildomo pakavimo darbo, darbo laikas pailgėjo, dirbome nuo 8 iki 8. Pradėjo justi dusimus, pervargau. Sumažėjo atlyginimas, nors valandų padaugėjo. Tada ir išėjau iš šitos siuvyklos. Atsirado vieta mokykloje, ten buvo etatas su ketvirčiu. Tas darbas sunkus, norima, kad viskas būtų švaru. Išdirbau mokykloje valytoje 10 metų. Vaikų tų visokių yra, vieni sveikinasi, kiti pastumia kaip daiktą. Jie mūsų tą darbą dar prailgina, nes visaip trukdo. Valytojų darbas yra nuvertintas, negana to, dar ir žeminama. Yra ir mokytojų, kurios į tave žiūri iš aukštai. Kai krizė buvo, man sumažino ne atlyginimą, bet pridėjo ploto. Jei etatas buvo 600 kvadratinių metrų, tai pridėjo 200 ir tapo 800 metrų. Ir sakė, kad čia dėl krizės, o jei pasibaigus, niekas nieko nesakė, visi tylėjo, ir taip ir liko etatas su 800 kvadratinių metrų. Etatus taip pat sumažino ir perskirstė. Man liko tik etatas, kitai valytojai nuo 0,75 sumažino iki pusės etato. Mano manimu, atlyginimą turėtų mokėti pagal plotus, o ne pagal valandas. Be to, dar tualeto indeksaciją sumažino, tai tie mažintojai tegul ateina ir padirba. Taip maloniai tos tualetus išvalo ir ne šiaip, o kad švaru būtų. Tegul pabando šitą darbą padirbti, kai reikia ne vieną kartą tą tualetą išvalyti, o kiekvieną kartą po pertraukos pervalyti, nes būna visko. Ir vandenį ant grindų pilsto, nuo to tie vaikai pargriuvo, o tiems mažintojams nusispjauti. Nors to ženklus duotų, kur perspėja apie šlapią paviršių. Manau, mūsų pavaduotojas tokio daikto akise nėra matęs ir paprašyti jo ko nors sunku, nes kalba jis tik su savo išrinktaisiais. Aš gavau 750 litų į rankas, kai dirbau 1,25 etato. O per krizę mus pasikvietė direktorė ir pradėjo apgailestauti, kad reikia atlyginimus apkarpyti. Nesunkus laikai. Ir mes visos pasirašėme. O ką daryti? Jau 9 metai praėjo nuo krizės, visi čia skelbė apie pagerėjimą, bet niekas nieko neatstatė. Visi tie milijardieriai nori, kad mes už grįžus jiems dirbtumėm. Ir ne sau, o jiems uždirbtume savo prakaitų ir savo sveikatos kainą. Čia ne darbas, o kankinimasis. Dar būna, kad po pertraukos randi specialiai ant laiptų padėtus pilnus podelius arba iš šiukšliadėžę įmestus. O tu ištrauki ir grindys apsilaisto. Tuomet vėl viską valai. Valytoja per 4 valandas pavargsta tiek, kiek per 8 valandas darbuotojai fabrike prie gamybos linijos. Kiek žinau iš savo patirties. Todėl tas, kas mano, kad valytojas nieko nedirba, tegul pats pabando išdirbti. Mes pavargstame kaip šunys. Viena iš mūsų tiek nusikankino, kad teko darbo metu greitai ją kviesti. Aš nežinau, kiek dar ilgai trūksta žmonių kantrybė. Dabar nuomojuosi butuką Vilijampolėje, kadangi jokio nekilnojamo turto neturiu. Moku 75 eurus už nuomą, kadangi viena šiaip netaip išgyvenu. Aišku, dar prisideda malkos, mokesčiai už elektrą. Jaučiuosi jau pavargusi ir norėčiau tiesiog pailsėti. Man jau 55 metai. Anksčiau moteris tokio amžiaus išeidavo į pensiją, o dabar... Ta visa įtampa su darbais, tai yra darbo, tai jo nėra, dar visos problemos buityje. Jaučiuosi tiek fiziškai, tiek psichologiškai išsekusi. Bijau susirgti, jei biuletenis tik 80% ir pas daktarus eiti baisu. Juk žmogus susirga ne savo noru, o įmokas tai reikia mokėti. Aš nesuprantu, kaip gali padaryti 80%, o jei dar žmogus serga 4 mėnesius, tai gali ir darbo netekti. Nežinau, man čia žmonių naikinimas ir tiek. Dabar pensija yra nuo 65 metų, o jei dar tuos metus pratęs, tai nemanau, kad man tos pensijos prireiks. Savaitgaliais aš nieko neveikiu, nes noriu tik pailsėti. Žinoma, yra tų rūpesčių. Reikia į kapus nuvažiuoti, reikia apsitvarkyti ir apsipirkti. Pusę savaitgalį ieškai, kur pigiau ką nusipirkti. Ieškai nuolaidų. Man 5 eurus už kilogramą mėsos mokėti per brangu. Jau geriau nusipirku vištos nugarėlį už 50 centų ir sriubai gerai. Dar sparniukų po eurą 19. Tai koks čia laisvalaikis? Seniau išeidavai pasivaikščioti, į kino teatrą nueidavai, jų daug būdavo. Dabar irgi jų yra, bet kainos milžiniškos. Kartais skaitau knygas, kai atrandu laisvalaikio. Labiausiai mėgstu apie gyvenimą, naujų autorių neskaitau. Skaitau tai, prie ko jau esu pripratusi. Mėgstu Petkevičių, kur žmogaus dvasia pasireiškia. Kompiuterio neturiu ir visai nesinaudoju. Išmokti naudotis tomis visomis programomis jau aš per sena. Mano diplomas guli stalčiuje. Ir taip ir liks gulėti, nes iš naujo mokytis jau per vėlų ir tam nėra laiko. Sodo aš neturiu, teko man tą namelį parduoti, nes neturėjau pinigų jį išlaikyti.
dar ir sūnų skolų prisidarė. Augintis aš nieko nesiauginu, tas darbas neatsiperka. Nueini į turgų ir randi tų daržovių vasarą. Mano jau toks amžius, kad reikia mažiau valgyti, bet daugiau pailsėti. Bijau, kad paskui reikės labai daug vaistų pirkti. Daugiau GPB tekstų ieškokite gpb.lt, nuo jų garso įrašų visur, kur klausotės ir šio.